šiandieną jinai miega jos milžinai, po žemių jų ilsis krūtinė. Kaip po audrų didžių, kad ant marių plačių, užmiega Vilnis paskutinė. Kur garsioji šalis, varius savo Vilnis, lyg Dono ir marių jodųjų. Vienas garsas tik tai viena apžėlę kapai, teliko iš amžių senųjų. Teter vynas burja dainu. Tai taip. Aš kur tu tą melodiją išpaišėjai? Čia galima daug ką pasikopijoti. O ten savo ritmą turi anas. Ir nuėjo. Aha. Nu, kaip tu čia įsivaizduoji, kaip tu čia gyvensi? Sakei, kad išėsi į pensiją ir čia gyvensi. Aš į pensiją išėsi. Tai tik čia. Niekas mane Vilniuje nebepamatys. Už 5 metų į tautį. O tu kaip? Nu, aš visai pagalvoju irgi panašiai. Vytauto Landsbergio vardą mes visada siejame su Mikalojų Konstantino Čiurlioniu. Iš tikrųjų, jo darbai knygos, taip pat straipsniai, publikacijos įvairiomis kalbomis labai daug padėjo Čiurlioniui paplisti visame pasaulyje. Vertingos yra jo publikacijos apie Bronio Kutavičių, Balakausko kūrybą. Sunku turbūt viską ir išvardinti, ir apskritai turbūt sunku surasime žmogų, kuris nuolat grįžtų prie vienos ir tos pačios temos. Ir kiekvieną kartą sugebėtų joje išvelgti ką nors naujo. Čiurlionio rankraščiuose yra daugybė visokių eskizų. Kai kurie jų yra iš tikrųjų kūriniai, ne tik nebaigti, bet nepilnai užrašyti. Ypač įdomu daryti tai, ką pavyzdį parodė profesorė Jadvyga Čiurlionytė. Ne tik redaguot, bet ir restauruot, bandant vienaip kitaip spręsti užbaigą, ten, kurios Čiurlionis neparašė, tik privedęs prie kodos arba prie reprizos savo muzikinę mintį. Jeigu mes paprašytumėm parodyti, visgi skambinantis muzikologas, tai jau netaip dažnai sutinkamas reiškinys. Nu, arba neskambinantis pianistas, dažniau sutinkamas. Nu, galiu kokį kūrinėlį parodyti, todėl kad jie iš tikrųjų praktiškai yra nežinomi, niekieno neskambinami, gali būti ir įdomu. Nu, prašau. Tai teks pereiti prie fortepiono. Čia 901 metai vasarą, kiekvieną vasarą. Druskininkai, čia viskas Druskininkose rašyta. Matyt, kažkur tai būdamas sukaupė ir paskui parvažiuoja namus ir užrašo. Taip švariai, kaligrafiškai. Arba čia tokia ypatinga dvasinė atmosfera yra. Arba čia tie namai labai nutengdavo. Norisi daug muzikos ir kyla tos mintis, jei tu kūriniai visi nepanašus viens į kitą. Tai dar iš 6 metų vasaros. Toks gana abstraktus daiktas. Jeigu tik tai duodama truputėlį laisvės stilistikai, tada negalima sugauti, kur ta ideologija yra tam tikra. Bet aš noriu pasakyti, kad kompozitorių sąjungoje buvo tokia gana laisva atmosfera. O jisai buvo ta muzikologų sekcijos pirmininkas. Per vieną posėdį paėmė iškelę mintį, kad reikia pradėti apie muziką rašyti laiškus į centro komitetą, kad žinotų, kokia padėtis yra.
1903 metų 8 gruodžio pradėta. Paties Čiurlionio ranka rašyta? Taip. Pirmas eskizas. Ir čia pabaigiau Varšuvą 1907 balandžio 30. Net 5 valandą ryto. Matai, kokia gera nuotaika Čiurlionis rašė. Iš posų skrietė profiliukus. Bet ekoladžių 28 metų buvo, kai pradėjo rašyti. Lietuviškai užrašė pavadinimas Marės. Profesorius Landsbergis mums pirmiausia buvo kaip Čiurlionio pasaulio paslapčių žinovas. Juk tuomet dar pakankamai atsargiai kalbėdavom tom temom, nors jau Gorbačiovo laikotarpis ir buvo įnešę šiek tiek laisvesnio to alsavimo. Profesorius visada išdrįsdavo kalbėti jau tuo metu drąsiai be užuolankų, kas yra. Ir jo žodis tavo paieškos erdvėse suspindi įvairiausiom spalvom, kad vedė į paiešką kažką daryti, aukoti, degti tuo idealu. Svarbu, kad būtum degantis, o ne rusenantis. Tai čia savotiškai irgi parafrazė Biblijos, bet čia būdavo ir profesoriaus tokia provokacija, kad reiškia, kad būtų degantis, nerusenantis žmonės. O Landsbergis buvo vienas iš lietuviškos kultūros lyderių. Čiurlionio darbai arba jo straipsniai visi, kurie buvo. Tai buvo darbai apie kultūrą, apie lietuvių kultūrą, apie lietuviškumą, apie muzikos formavimas. Ir kodėl jis Čiurlionį pasiėmė? Čiurlionis buvo didžiausia figūra. Ir kaip tik tai ta figūra, jinai tampa ir politinė figūra. O mums darydavo žvėrišką įspūdį. Įsivaizduoji, tu pripratęs prie visokiausių ten citatų, žinai, iš Lenino, čia nėra citatos. Ir darė įspūdį visiems. Ne tik tai dailininkams ar muzikantams. Ir kai prasidėjo Sąjūdis, tai be abejonės jis iš karto atsirūdė pačiam centre. Būtė pas jį buvo senoviški žemėlapiai, originalai. Jisai sako, čia gi mūsų tėvų palikimas, tie žemėlapiai. Sako, ir tau irgi priklauso. Jis sakau, gerai, bet aš noriu šitą Merkatoriaus žemėlapį vežtis namo. Namo, tai reiškia į Australiją. Sako, gerai, čia yra tavo žemėlapis, bet vežtis negali. Tokie vertingi dalykai turi likti Lietuvoj. Klausiau jo tada, sako, kaip tu galvoji, kaip tu manai, ar Lietuva atgaus nepriklausomybę? Jis buvo tada, 70-ais metais, įsitikinęs, kad atgaus. Aišku, jisai turbūt nei negalvojo, kokį vaidmenį jisai turės tame atgavime. Pasiūlymas, kad reikalinga Respublikoje visuomeninė organizacija, remianti persitvarkymą, man atrodo, yra ne tik savalaikis, bet pavėluotas. Ir mes norim ko nors konstruktyvaus, veiksmingo, kad kažkas pradėtų keistis. Man atrodo, kad mes niekada nesužinosim, ką mes galim, kol mes nepradėsim veikti. Visus, kas čia bebūtume, lietuviai, lenkai, rusai, žydai, žmoniškumas ir gyvenimas, likimas, istorija arba Dievas, kaip kas supranta, davė mums šitą žemės gabalėlį, kuris turi tokį gražų vardą – Lietuva. Jis tiko apsigyventi mūsų protėviams prieš mūsų erą, bet mums teko didelė atsakomybė, kad jis tiktų gyventi ir mūsų ainiams po mūsų eros. Šiandieną išlydime delegatus. Yra klausimas, kam jie atstovauja. Nenorėdami užgauti, mes vis dėlto konstatuojame, kad jie nėra čia esančių ir visų kitų mūsų remiančių delegatai, bet jie gali tapti mūsų delegatai. Jeigu delegatai grįš iš Maskvos, priėmė kartu su kitais delegatais žmonėms ir Lietuvai gerus nutarimus, mes pasakysim, tai buvo mūsų delegatai.
jeigu ten bus priimti blogi nutarimai, bet Lietuvos delegatai balsuos prieš arba išeis iš balsavimo, mes pasakysim, ten buvo mūsų delegatai. Na, o jeigu ten bus priimti blogi žmonėms ir Lietuvai nutarimai, tai mes pasakysim, kad ten buvo ne mūsų delegatai, be abejo, jeigu spėsim tą pasakyti. Kaip tai atsitiko, kad aš suteikiau pirmenybę tokio pobūdžio visuomenės darbui, tai atsitiko taip, kad atsirado tas visuomenės darbas. Ne aš jį sugalvojau. Ne aš sugalvojau sąjūdį ir to labiau persitvarkymo politiką ir programą. Nors be abejo buvau vienas iš tų žmonių, ir jų turbūt buvo nemaža, kurie laukė ir tikėjo, kad ateis laikas, kai mūsų gyvenimas turės keistis. Matau ženkliuką, čia užrašyta Lithuanian Power, kas angliškai reiškia lietuviams valdžia. Ką tai turėtų reikšti? Valdžiai reikia, o kam? Tai ką, labai tiesingai perskaityti. Ką perskaityti, tai reiškia. Bet ką jis jums reiškia? Ką tas užrašas reiškia? Norim, kad Lietuvos būtų laisvai. Mes nesusirinksime prisiminti Stalino ir Hitlerio upes. Mes puikiai žinom, kada žmonės buvo terrorizuojami, varomi nuo savo žemės, kada gulėjo lavonai nušauti ir sudeginti, ar tai kaimo triboje, ar tai miestelio aikštėje, o su orkestrėliais važiavo raudonosios gurgolės, džiaugsmingai atiduodančios valstybei vienintelį negausų derlių. Stalinas ilgai nelaukdamas atskleidė žemėlapį Lietuvos ant stalo ir pasakė, kad Tarybų sąjunga ir Vokietija yra Lietuva pasidalijusi. Nebūtume bolševikai, jeigu neieškotume naujų kelių. Mes išvažiuojam parnešti Lietuvai saulės, naujajai Lietuvai Stalino konstitucijos saulės. Žinot, ir aš žinau, ir visi žinom, kad ta valstybė melavo be galo daug. Tai buvo norma meluoti ne tik užsieniui, bet ir savo pavaldiniams ir net pačiai sau. Šitą prašymą aš iš karto šiandien pat pas mus biuro posėdis ir perduosiu. Kaip jo delegatai bus? Draugas Landsbergis. Tas klausimas yra arba arba. Arba persitvarkymo, atsinaujinimo, demokratizacijos jėgos arba biurokratija. Šita skiriamoji linija eina per visą struktūrą valstybės ir visuomenės. Ji eina ir per partiją, ji eina per valdomosius organus, eina ir per asmenis. Tikriausiai labai nesunku įsivaizduoti asmenis, kurie galbūt ir nori persitvarkymo ir bendros pažangos, bet ir gailėtųsi privilegijų, kurias teikia kol kas esamoji padėtis. Galbūt užgauna viešumas, kada buvę neklaidingi vadovai, kurių niekas nedrįsdavo kritikuoti, staiga turi atsiskaityti prieš visuomenę. Yra partijoje taip pat sudėtingi procesai, tas labai aiškiai matoma. Čia yra dauguma partiečių, bet čia nėra profesoriaus Jarmalavičiaus mūsų tarpe. Ir štai kas tada toliau seka.
kaip įveikti biurokratizmą, kuris trukdo pažangai ir persitvarkymui. Gerbiamas sekretorius labai tiksliai išvalgiai pasakė, kad biurokratizmas tai savybė, bet tą savybę skatina ir pareigybė kai kada. Iš to sektų išvada, kad žmonės, kurie turi tokių savybių, neturėtų patekti į tokias pareigybės. Arba jeigu jiems esant tose pareigybėse pradeda bujoti tos jų savybės, reikia jų atsisakyti. Galiu tik paploti rastu. Antra gerbiamo sekretoriaus mintis, kad biurokratai nenori atiduoti savo galios. Tai labai akivaizdu ir suprantama. Bet kokia išvada seka, tą galią reikia atimti. Kas ją gali atimti? Kaip tik toks gimė mūsų sąjūdis ir kaip tik todėl jis būtinai turi būti platus, jis turi turėti rėmimo grupės, jis turi apimti visuomenę. Atgimimas kokius turės? Galų galia valstybė taip pat yra ir procesas, ir kūryba. Ir mes turėtume vėl kurti savo valstybę ir tada jaustumėmės, kad gyvenam pilną vertį gyvenimą kaip visuomenė. Tai jeigu mes kursim demokratinę valstybę, pirmiausiai teisinę valstybę, kai žmogus bus apsaugotas net nuo valstybės, tai gali būti tik tada, jeigu virš visko yra įstatymas. Mums yra daugybė šansų išplaukti, tik tai reikia susirinkti tai, kas priklausė mūsų tėvams ir seneliams, mūsų daiktus ir mūsų žaislus, mūsų vėliavas, mūsų knygas, mūsų bažnyčias ir visas mūsų relikvijas. Dėka Sąjūdžio tarybos iniciatyvinės grupės narių buvo rastas kelias, kaip su buvusiu komunistiniu režimu rasti bendrą kalbą, kartu neprarandant savo veido, taip kad Sąjūdis visada buvo nepaprastai išmintingas ir nedarydavo neapgalvotų žingsnių. Tas žmonės padrasino, kad tai nėra kažkokių neatsakingų žmonių grupė, kuri gali pastatyti į tam tikrą pavojingą situaciją. Ir palaipsniui atsirado pasitikėjimas Sąjūdžiu. Žmonės pamatė, kad taip, kad Sąjūdis tai yra mes. Labai paprastai apie Čiurlionio poemą Miške aprašė savo įspūdį vienas eilinis klausytojas. Po to, kai poema pirmą kartą buvo atlikta, o tai vyko Peterburge 1912 metais. Tas lietuvis buvęs koncerte, paskui aprašė savo įspūdžius. Maždaug tokiais žodžiais. Ramybės, svajonių, bet ir audrų miškas. Kaip puikiai palygintas miškas su žmogaus gyvenimu. Antrąjį roko maršą buvo nuspręsta pavadinti Sąjūdžio vardu ir vardan Sąjūdžio.
nei valstybinėje televizijoje, nei per radiją, nei spaudoje apie Sąjūdį labai daug nerašė. Kai atėjome į tarybą pasikalbėti apie šią mintį, tai tokio vieningo pritarimo pradžioje nebuvo. Visi galvojo, kad čia rizikinga prie tokios muzikos kaip rokas šlietis. Tačiau Arvydas Juozaitis ir Vytautas Landsbergis mus parėmė ir roko maršas tiesiog buvo pati didžiausia gyva naujiena iš Vilniaus. Buvo atvirų tekstų pasakyta, kad daugiau po Lietuvą nevaikščios okupanto batai. Tai viršijo lūkesčius visų žmonių ir veikia kaip didžiulis parako bačkos sprogimas. Ei, visa šeima. Kas buvo anksčiau, niekada nebesugrįš. Niekada, bent mes neleisim. Ne, griežtai ne. Praečiai ne. Atlys mūsų rankose. Kas mūsų rankose? Sąjūdis tai yra mūsų balsas, liaudės. Mes atitikim. Eime. Suvokti šios dienos reikšmę. Dienos, kuri buvo tokia lemtinga prieš 49 metus. Du žmonės tą dieną pasirašė vieną popierių. Jie vadinosi Ribentropas ir Molotovas. Bet už jų pakankamai baisių nusikaltelių stovėjo kiti du. Hitleris ir Stalinas po nusikaltimų savo valstybėse, tiek hitlerizmas, kiek anksčiau, tiek stalinizmas 1939 metais jau veržėsi kaip kruvina politinė ir karinė ekspansija į kitas teritorijas. Tačiau neturime žvelgti į praeitį vienu įskaudintų žvilgsniu, o juo labiau kaip nors piktai kivirčydamiesi. Jeigu norim turėti kitokią, švaresnė, laimingesnė tėvynė, turime pirmiausiai patys būti kitokie. Matykim ir save, ir visus šioje žemėje gyvenančius. Bendravo su mumis. Ir mums visiškai tiesiai buvo pasakyta, kad Maskvui dūt panikuoju šį galasą. Mūsų Respublikos vadovybės apie Sąjūdis buvo nušviestas, kaip rusiškai pasakyta, tolka čiorna. Iš orkomite ten irgi juodai. Tik tada, kai Jakovlevas atvažiavo, TSKPCK Garbačiovas gavo informaciją maždaug objektyvę. Tada kyla klausimas, kodėl dezinformuojama partijos vadovybė apie Sąjūdį. Kadangi mes gaunam ir laiškų, ir skambučiai būna, kurie reikalauja paaiškinti, ko užsiminėja Sąjūdis ir kiek jis atitinka partijos kursui. Visiškai naujas faktas atsirado. Badautojai, visi, pradedant saugumo, baigiant milicijos, centro komiteto, ministrų tarybos, niekas nemato. Ir visi vaikšto ir galvoja, ką dabar daryti. Ir paskui, kai prieina, reiškia, reikalas iki to, kad prasideda manifestacijos, visokios ten ir neramumai, tada jau skambina Sąjūdžiui ir sako, vyrai, nu, spręsti. Ir Tankevičius, ir Gajauskas, ir Iešmantas, ir Petrus galėjo grįžti žymiai anksčiau, jeigu jie būtų pasižadėję, kad jie neves kovos prieš tarybų valdžią. Nu, bet jeigu turi turėti tokios akcijos poveikį visi. Tokia akcija bus teisinga, jeigu vienas vadaus sirikas. Jeigu bus demonstracija, yra įsakas, jis bus taikomas. O ką jau galiu pasakyti.
suvažiavimą atvyko daugiau nei 1000 delegatų. Kiekvienas iš jų atstovavo sąjūdžio iniciatyvinę grupę. Ir iš tiesų už tų delegatų buvo 200 tūkstančių žmonių, kurie jau dirbo sąjūdžio darbą realiai. Tai buvo iš tikrųjų milžiniška partija, galima tai pasakyti, jau tuo metu veikianti, bet nelegaliai Lietuvoje. Suvažiavimas tikrai buvo Lietuvos šviesuomenės suvažiavimas. Buvo išrinkta 220 Seimo narių, kurie turėjo išrinkti 35 sąjūdžio tarybos narius. Ir daugiausiai balsų, žinoma, surinko Ozolas, Prunskienė ir Landsbergis. Tai tada buvo aišku sąjūdžio lyderiai. Aš palinkėčiau tikriausiai to, kad šitie reikalavimai, kuriuos sąjūdis iškėlė, nebūtų įgyvendintis. Kad klaipėdiečiai gautų pagaliau laisvą išėjimą prie jūros, tai yra pajūris nebūtų pasienio zona, kad mes pagaliau atgautume Klaipėdos pilį, prie kurios niekas negali, net patys klaipėdiečiai prieiti. Kokio pakilimo aš dar nemačiau. Aš ėjau nuo tilto ir jau pradėjau verkti. Ėjau 50 metų šią dieną. Per kančias, per kraują, per tremtį. Jūsų tautiniais rūbais pasipuošusi. Prisistatykite. Landsbergė negražina. Džiaugiamės, taip, man atrodo, kad... tuoj pat pamatysite savo visus artimuosius. Taip, kad aš visą laiką labai pergyvenau ir labai džiaugiuosi ir linkiu suvažiavimui labai didelė sėkmė. Mes atsipalaiduojam, įsilaisvinam nuo vergiškumų, kažkokio vidinio susikausimo. Pagaliau atėjo ta diena. Atėjo ta diena, kad pagaliau sujungtumėm savo pilietinę ir politinę valią, visas savo kūno ir dvasios jėgas, kad sujungtumėm save Lietuvos atgimimui. Aš nežinau, ar buvau kada gyvenimo tiek laimingas, kai šiuo momentu, šioje šventovėje, su visa Lietuva čia pat, šį šaunų sambuvį šios dienos skelbiu atidarytą su dideliu tikėjimu į jūsų širdį, į jūsų meilę, į jūsų troškimus, nepriklausomai Lietuvai atkurti. Lietuva, Lietuva, Lietuva. Dabar noriu kreiptis į naują kompartijos sekretorių Brazauską, pagreitinti šią bylą visų politinių kalinių ir tremtinių, kurių sąrašą jie turi. Ir aš iš savo pusės ir mūsų komitetas politinių kalinių padarys viską, kad mano pasniko ir kryžiaus akcija būtų kuo greičiau užbaigta. Argi mes galvojame, tie žmonės, kurie čia kalbėjo, kad galima taip laisvai, deklaratyviai šitokius klausimus įspręsti. Ar mes galvojam apie pasekmes, kurios gali laukti mūsų? Ir todėl dabartinė komunistų partijos situacija
galima būtų nusakyti Hamleto klausimu. Aš jį šiek tiek fonetiškai varijuosiu. Pūti ar ne pūti? Noriu Jums parodyti dovaną, kurią siunčiame nuo suvažiavimo mūsų visų labai gerbiamam Juozui Urbšiui. Taigi dabar jau yra atvykusių iš 15 šalių užsienio korespondentų, apie 70 žmonių iš tokių šalių kaip Anglija, Vakarų Vokietija, Suomija, Danija, Norvegija, Švedija. Žodžiu, čia toks renginys, ko gero, sutraukė užsienio žurnalistų pirmą kartą. To come to Vilnius from Sweden, it took me 1.5 days. When will be able to go to Lithuania, not via Moscow and not via Leningrad? Jeigu jūs atvykote iš Švedijos į Lietuvą per 1.5 dienos, tai jūs galite padaryti išvadą, kad persitvarkymas yra gerokai pažengęs į priekį. O per valandą atvykti Vilnius jūs galėsite tada, kai visi tie klausimai bus sprendžiami Vilniuje. Corresponding movements in Latvia and Estonia are called Popular Fronts, Narodny Front. Yours has a different name. Can you tell us what the difference is and why you haven't called yourself a Popular Front? Frontas yra prieš ką nors. Frontas yra prieš stagnaciją. O mes sąjūdis už persitvarkymą. Tai yra tas pats, tik tai iš kitos pusės. Šiandien spaudoje yra paskelbta pasiūlymai TSRS konstitucijos patobulinimams. Aš išstudijavau profesoriaus Landsbergio minėtą atgimime atspausdintą Lietuvos tarybų socialistinės respublikos konstitucijos projektą. Aš ne juristas, bet man visgi atrodo, kad yra nebejotina kolizija tarp šių abiejų projektų ir ypač fundamentalių klausimų dėl respublikų suvereniteto. Jeigu iš tikrųjų yra tokia kolizija, tai manęs tai ir nestebina. Naujas Tarybų sąjungos konstitucijos variantas buvo ruošiamas kol kas šalies centre. Ir visai natūralu, kad centralistinės tendencijos ten turi būti kol kas išreikštos. I don't understand the situation very well. Can you really make a decision here about your constitution, which is in contradiction with the Constitution of the USSR. Man atsitiktinai tenka dalyvauti mūsų aukščiausios tarybos sudarytoje mišrėje komisijoje. Ta komisija parengė ir toliau svarsto ne tik tai naujos Lietuvos TSR konstitucijos variantą, bet taip pat ir pasiūlymus, kaip pagerinti ir perredaguoti Tarybų sąjungos konstituciją. Pasiūlymai bus pasiūsti į centrą. Galų gale Tarybų sąjungos konstitucija turi būti suderinta su visų respublikų konstitucijomis. Kas susilaikė? Du.
Ačiū. Balsų dauguma nutariama, kad svarstysime visą konstitucijos pataisų projektą. Žodis toliau gerbiamam profesoriui. Aš skaitau taip, kad čia yra imperija, o pažiūrėti į istoriją, tai ne viena imperija negyveno amžinai. Ir manau, kad nepasieksim dabar va, šiandien ryt Lietuvai nepriklausomybės, bet ateity vis tiek ta imperija, aš manau, turėtų subirėti. Mūsų teisė yra būti šioje žemėje, dirbti ją taip, kaip patys išmanome, statyti ar nestatyti joje įmonės, gaminti jose tai, ką patys nutarsime gaminti. Šios teisės nedėra nei nužemintai prašyti, nebūtina ir nepaprastai iškilmingai skelbti, o būtina ramiai, rimtai, oriai jau šioje sesijoje pasakyti, tokia yra mūsų teisė. TSRS įstatymai galioja Lietuvos TSR teritorijoje tik tuo atveju, jeigu jie neprieštarauja Lietuvos TSR konstitucijai. Siūloma priimti štai sąjūdžio šiandieną paskleisti deputatų tarpe įstatymo projektą. Ką tai reiškia? Šitą įstatymą priėmė prieš dvi dienas Estai. Šiandieną Estams yra pasiūlyta sušaukti rytoj naują sesiją ir atšaukti šitą įstatymą. Kam mum Lietuvai reikalingas vienadienis, kaip tas drugelis įstatymas? Оптимистически настроен. Он сказал, что они встретились с Лукьяновым. Эта поправка как бы была принята и будет обсуждена. Что ты будто вершине, если я принято Jeigu Estija šitą suloštų arti, didžiulis yra šansas ir... Jeigu tik nelaužia Estija, neįvyksta sesija, tai vadinasi viskas melų pagrįsta. Brazauskas pamelavo ir visus suklaidino. Tai jau vien dėl to turi pratęsti sesiją. Siūlome tokį veiksmų planą. Būtina sulaikyti tautą nuo gaivališkų veiksmų. Sesijai dar nepasibaigus, daugelį kartų kreiptis į tautą per masinės informacijos priemonės. Šitai pavesti Seimo tarybos nariui, turinčiam didelį moralinį autoritetą, siūlome profesorių Vytautą Landsbergį. B. Per pats išaukti neįlinę Seimo sesiją. C. Siūlome sesijai paskelbti Lietuvos gyventojų referendumą dėl konstitucijos priėmimo. Gerbiami ir brangos tautiečiai, mes protestuodami pasišalinom iš aukščiausios tarybos sesijos darbo. Kalbės profesorius Vytautas Landsbergis. Mėly žmonės, tai, kas šiandieną kelia mums rūpestį, neturi pavirsti liūdesių nusiminimu. Tegu tai grūdina mūsų valią, tegu tai grūdina mūsų širdis. Neturime tikėtis lengvų kelių į mūsų šviesų tikslą. Gali būti ir dar didesnių klastų, apgavysčių ir nusikaltimų. Tegu niekas nesustabdo mūsų, tegu niekas mūsų neskaldo, tada mes nugalėsime. Estija, Latvija, Lietuva! Estija, Latvija, Lietuva! Mes daug tikėjomės, nes bent vieno straipsnio pakeitimas būtų buvęs principinis laimėjimas. Mes būtumėm atsistoję į vieną gretą su Estais,
Mes, aš sakau, Respublika, Lietuva. Nuskambėjo žodis pralaimėjimas. A mes galime labai ramiai paklausti, kas pralaimėjo. Iš tiesų savo šansą pralaimėjo Lietuva. Galimybė. Moraliai labai pralaimėjo dabartinė Respublikos vadovybė. Buvo pakankamai daug deputatų, kurie norėjo tų sprendimų, kuriuos mes siūlėme. Bet jie nebuvo pasirengę tiems triukams, procedūriniams, įžūlumui, spaudimui. Manau, kad daugelis deputatų šiandien susimastė iš esmės, kas jie yra, ką jie galėjo padaryti, ko jie nepadarė. Galbūt per daug tikėjomės. O ypač žmonės tikėjo, jausmai žmonių patyrė smūgį. Metų lapkričio mėnesį paaiškėjo takoskyra tarp Lietuvos komunistų partijos ir Sąjūdžio. Tikrai Sąjūdžiui tada mirtinai reikėjo lyderio. Ir atsimenu aš tą susirinkimą, kur įsiskyrė labai stipriai Vytauto Petkevičiaus pozicija ir Vytauto Landsbergio pozicija. Ir būtent tada Petkevičius trenkė durimis ir paliko iš esmės Sąjūdžio tarybą. Nu, aišku, ten po to ir Daunoras pradėjo pagalius kaišioti, bet Petkevičiaus pozicija, jinai buvo iš tikrųjų nuodinga. Iš esmės jis atstovavo LKP interesus. Kažkaip stumė į tą vietą, kad mes būtume vos ne filialas Lietuvos komunistų partijos ir tas Sąjūdis būtų toks naminis. Pamatėm, kad mes negalim visi 35 bendrauti. Su CK turi būti lyderis išrinktas, kuris imasi kažkokias atsakomybės, turėtų teisę kažką deklaruoti Sąjūdžio vardu. Mėly kolegos, man nekyla jokios abejonės, kad labiausiai tiktų lyderis mūsų Vytautas Landsbergis. Yra užsitarnavęs visos Lietuvos pilno pasitikėjimo. Didelis diplomatas yra, nesikarščiuoja, moka logiškai argumentuoti, įtikinti. Profesorius Landsbergis ir Ozolas. Gerai. Aš tik tai dvi kandidatūras šitas ir matau. Ir abi dvienės sūnus. Landsbergis ir Ozolas. Landsbergis ir Ozolas. Abu, bet aš manyčiau, kad Landsbergis neturi nepaprastai gilų Lietuvos pajūtimų, Lietuvos istorijos ir tą atliepimą. Ir todėl man, aš siūlyčiau profesorių Landsbergį. Man atrodo, kad kiekvienas turėtų išreiškęs pasitikėjimą vis dėlto atiduoti kažkokią dalim ir save, tam tikrą prasme aukotis. Būt pasiruošus, nelabai jau visada prieštarauti ir oponuoti ir vis dėlto vykdyti tos iškinuojimus. Ta prasme, aš vat, pasitikiu ir tikrai vykdysiu. Ozolui pakankamai didelė našta suformuoti, suplazmuoti laikraštį. Tai oficiozo redaktorius, tai nei kiek nemažiau negu pirminis. Atiduosiu savo balsą už Landsbergį dėl tokių priežasčių. Pradėsiu nuo humoristinių. Jis dar vaikystėje būdamas buvo kandidatas į sporto meistrus už šachmatus. Ko mums reikia? Gero šachmatisto, numatančio bent kelis ėjimus pirmin. Kad atsakomybė bus, be abejo. Bet yra žmonės, kurie instinktyviai yra paruošti ir pagal savo asmenišką biografiją, ir pagal savo genus paruošti dideliai atsakomybei. Ačiū. Gerai, prašom. Abu atsisakys. Neprovokokite. Blogai, aš jokios. Ozolas. Ozolas. Savo kandidatūrą laikau į tokį atvejį. Gerai. Neabejotinai susidariau vaizdą, Landsbergis klijuoja iniciatyvinės grupės darbą ir būrė būtent jisai. Apibendrinančiai, kad galima būtų eiti toliau ir dar daugiau. Jeigu mes sugebėsime išlaikyti tokią vat, vienybę kardinaliuose klausimuose, fundamentaliuose, pagrindiniuose tiksluose ir su nuomonių pluralizmu svarstant
bet veiksmų vienybė. Nu tai tada mes dar ką nors padarysim. Kas už draugo Landsbergio kandidatūrą, prašau pakelti rankas. Taip, dėl visą ko patikrinam. Prieš patikrinimui susilaikysiu nėra. Gerai, tada leiskit man jį pakviesti. Gerbiamas profesoriau, pareigas turiu jūs painformuoti, kad buvo nubalsuota vienbalsiai už jūsų išleidimą. Sveikinu, jau tada atsirado pirmos takoskyros tarp įvairių sąjūdžio bendražygių. Vieni galvoja, kad nori tik padėti Gorbačiovui pakelti ekonomiką, o čia jau pasirodo, pradėjom siekti ir nepriklausomybės. Landsbergis ir tie asmenys, kurie buvo šalia jo, būtent laikėsi tos linijos nuosekliai ir tas siekis buvo pasiektas. Ir tai turbūt vienas jo nuopilnų, kad neleido nukrypti sąjūdžio nuo šio siekio. Jeigu pradėjo lyti, vadinasi Landsbergis kaltas, reiškia, nes į jį buvo nukreipta milžiniškos jėgos, milžiniškos, neįtikėtinos jėgos. Tai Landsbergis buvo centre visos tos jėgos, reiškia, centro komiteto propagandos skyriaus, reiškia. Tai kas buvo, reikėjo diskredituoti žmogų, kuris buvo lyderis. Sąjūdis! Lietuvos persitvarkymo sąjūdžio Seimo tarybos pareiškimas. Šiomis dienomis sąjunginėje ir respublikinėje spaudoje pasirodė straipsnių, kurių tikslas suskaldyti Lietuvos persitvarkymo sąjūdį. Seimo tarybos nariai skirstomi į dvi grupes. Vienus pagiriant kaip sąjūdžio kūrėjus, šviesius protus, o kitiems klijuojant įžeidžiamas etiketes. Be to, jau nurodytas asmuo, vienintelis iš sąjūdžio vadovybės, į kurį dabar gali būti nukreipti bet kurie polonieji veiksmai. Mes, sąjūdžio Seimo tarybos nariai, protestuojame prieš tokius politinės kovos metodus ir reiškiame pasitikėjimą Vytautu Landsbergiu. Jis vienbalsiai išrinktas Seimo tarybos pirmininku. Mes neturime užantyje jokių slaptų akmenų. Mes einame atvirai ir kalbam atvirai. Visuomenė be nuomonių skirtumo, be kritikos, įskaitant ir valdžios kritiką, tai pasmerkta visuomenė, pūvanti visuomenė. O mes esame sveikstanti visuomenė. Šiandien vėl stovime svarbių įvykių išvakarėse. Išlydime į Maskvą jau kitos aukščiausiosios tarybos kitus deputatus, kurie ten turės nuspręsti, jeigu bus leista spręsti, ar Lietuvos įstatymai turės didesnę galę negu lygi šiol, ar dar mažesnę negu lygi šiol. O labai svarbus deputatų grupės įsipareigojimas šiandien jau paskelbtas tiesoje. Taip nusiteikusiems, kovingai nusiteikusiems deputatams, valio! Lietuva, tai jos žmonės. Ir kokie esame mes, tokia yra Lietuva. Kokie būsime mes, tokia bus Lietuva. Jeigu būsime tarpsus, nori susitelkę, tada yra, bus ir per amžius gyvens Lietuva. Užvesti mūsų tautinę tiesą. Lietuva,